Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugpjūčio mėnesio prognozę. Primenu, kad nuo Liepos mėnesio vis dar tęsiasi retrogradinio Merkurijaus periodas, bet nesikartosiu šioje prognozėje, visą svarbią informaciją galite rasti Liepos tarologinių prognozių pradžioje. Ten būtent yra aptariamos datos, kada rekomenduojama nieko nesiimti, kaip Merkurijus mus veikia ir kaip to negatyvaus poveikio galima išvengti. Jeigu vis dėlto neturite kitos išeities, kaip tik turėti kažkokias tai naujas pradžias, sakykime, operacijos, kelionės, buitinės technikos, elektronikos pirkimas, baldų pirkimas, remontas, automobilio taisymas, tai labai rekomenduoju mano elektroninėje parduotuvėje įsigyti retrogradinio Merkurijaus įrašytų paskaitų ciklą. Jūs galėsite klausyti laisvų laikų, kiek tik norite, kada norite ir sužinoti labai svarbius tam tikrus niuansus, į ką reiktų atkreipti dėmesį, kaip pasiruošti, kad retrogradinio Merkurijaus poveikis būtų kuo švelnesnis, kad po to neturėtumėt galvos skausmo, taisant visas tas problemas, kurias atnešė Merkurijus. Tai kas dar nebuvote apsilankę, kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai yra būtent mano paslaugų parduotuvė pagal jūsų esamą problemą, pagal jūsų poreikius bei pagal jūsų finansinę situaciją. Kiekvienas sau rasite tinkamą variantą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai esu dėkinga už jūsų tokį įsitraukimą šiame kanale. Jūsų aktyvumas yra numeris 1 priežastis, kodėl šitas kanalas iki šiol vis dar gyvuoja. Ir labai tikiuosi, kad dar ilgai galėsime kartu su jumis bendrauti šiame YouTube kanale. Na, o naujus kanalo sekėjus kviečiu paspausti prenumeruoti mygtuką, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims rugpjūčio 1 savaitę. Viena mėnulio žinutė žuvims apie jų rugpjūčio mėnesį. Bei vienas patarimas žuvims apie jų rugpjūčio mėnesį. Žuvytės rugpjūčio mėnesį jums bus svarbus santykiai, panašu, kad turėsite artimų mylimų žmonių palaikymą, turėsite į ką atsiremti. Mėnesis toksai panašu, kad spėsite ir padirbti, ir pabūti su jums artimais mylimais žmonėmis, gal net ir kažką tais pašvęsti. Kam aktualūs romantiniai santykiai, tai matomos ir tokių asmeninių santykių perspektyvos galimybės. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrenta didysis arkanas imperatorienė. Imperatorienė moteris, kuri rūpinasi savo išvaizdą arba rūpinasi artimais mylimais žmonėmis, taip, galbūt gamina valgyt, galbūt rūpinasi jų sveikata, galbūt išklauso, kas vyksta jų vidinėme pasaulyje. Taip, imperatorienė dažniausiai rodo tą tokią ramią, atsipalaidavusią moterį, kuri gali dar ir palepinti save. Tai jeigu esate vyrukas, šalia savęs turėsite tokią moterį, kuri jūs palaikys, kuri jums padės kasdienybėje. Jeigu esate moteris, tai greičiausiai čia būsite jūs ir pirmąją savaitę rasite galimybę palepinti save, atsipalaiduoti, turėti tokį moterišką laiką. Imperatorienė taipogi yra ir motinystės korta, galbūt kažkas bus susifokusavęs būtent į motinystę, o kas neturit vaikų, greičiausiai būsite susifokusavę į moteriškumą ir rūpinimąsi kitais žmonėmis. Apskritai imperatorienė yra puiki korta gausai, jinai yra gausos korta, taip. Tai reiškia finansinė padėtis puiki, vidinė gali būti tokia harmonija, pilnatvė, taip. Vaikai pas mus taipogi reprezentuoja gausą.
Tai vat imperatorienė skleidžia tokios ramybės ir gausos nuotaiką. Tuomet šalia jums iškrenta kardų dama, oro stichijos moteris, tai gali būti dvynys svarstyklės vandenis arba jos profesija susijusi su komunikacija. Teisininkė, dėstytoja, mokytoja, žurnalistė, vertėja, visos moteris, kurios dirba su kalba, nesvarbu rašytinė ar sakytinė, gali būti ir IT specialistė arba moteris dirbanti su metalu, tai dažniausiai būna grožio sfera, taip, būtent kirpėja, siuvėja, virtuvės šefė gali būti. Tai vat pagal šias dvi kortas jūs galite turėti tiesiog vizitą pas savo grožio specialistą. Kitos moteris gali bendrauti su artima moterimi, būtent oro zodiako ženklo, taip. Na, o kitiems tai gali būti būtent teisininkės paslaugos ar kitos kažkokios specialistės. Ir šiaip kardų dama yra labai racionalaus aštraus proto, kartais gali leptelti nepagalvojusi, kadangi jūs žuvytės esate vandens stichija, jūs esate jautrus zodiako ženklas. Šitos moteris dažnai nepamasto, kad gali įžeisti, taip jos ką mato, tą ir sako. Ne šiaip savo mes matome jos rankoje nukirstą galvą, taip. Jinai su savo komunikacija, savo žodžiais gali pažeisti kitus aplinkinius gana stipriai. Tai galbūt jums šitas aprašymas padės identifikuoti, kas čia per moteris, bet kadangi jūs esate tos imperatorienės pozicijoje, tai greičiausiai nieko blogo jums jinai nepadarys. Jeigu esate vyrukas, tai šalia savęs galite turėti tokias dvi moteris, arba jūsų tiesiog ta imperatorienė gali būti gana aštraus liežuvio pirmąją savaitę ir jūs taip motyvuos, arba tuomet tai gali būti dvi skirtingos moteris, pavyzdžiui, jūsų mama ir jūsų žmona, ar jūsų žmona ir teisininkė, taip, kita specialistė, kurios pagalbos jums reikia. Kardų dama taipogi gali būti ir chirurgija, gydytoja, kadangi moteris dirba su metalu. Na ir šalia jums paskutinė korta, kuri iškrenta, yra monetų aštuonetas. Monetų aštuonetas yra savo srities profesionalo korta. Žmogus daro tai, ką myli daryti ir jam gerai sekasi ir žmonės vertina. Ir žmonės jau jam sako į akis, kad jūs esate puikus specialistas, man jūs kažkas rekomendavo. Tai galite turėti klientų, kurie norės būtent jūsų prekių paslaugų, taip. Tie du klientai ir gali būti šios dvi moteris. Pas jūs kaip pas specialistę ateis. Monetų aštuonetas taipogi gali rodyti kruopščias veiklas, kad jums reikės kažkokio tai didelio atidumo įsitraukimo pirmąją savaitę savo tam tikroms veikloms. Net jeigu, pavyzdžiui, nedirbate, jeigu jūs esate ta namų imperatorienė, tai jūs turėsite namuose tam tikrų veiklų, kur gali būti, kad reikės didžiulio jūsų atidumo detalėms, bet finansinė padėtis tiek pagal imperatorienę, tiek pagal monetų aštuonetą turėtų būti puiki. Ir apskritai, kadangi tai yra specialisto korta, savo srities specialisto, tai gali būti, kad turėsite mokinių, kurie norės iš jūsų pasimokyti, arba jūs turėsite kažkokius tai kursus, mokslus ir mokysitės iš kitų žmonių. Nes šitas žmogus užsiema mylimą veiklą ir dėl to jisai niekada nenustoja tobulėti, jisai vis gilina žinias ir gilina, taip. Tai viskas, kas susijęs su profesionalumu darbo vietoje, tai gali fokusas į tai keliauti pirmąją savaitę, bet tuo pačiu, kaip ir matau, ta imperatorienė atsipalaidavusi moteris, tai pas jūs miksuojasi, taip, galbūt jūs ir padirbsite, ir pasirūpinsite savimi, ir nueisite į kažkokią tai grožio procedūrą, galbūt tai bus dvi moteris, kurios jums padės būtent kažkaip tais atlaikyti darbinį krūvį, taip. Galbūt šios dvi moteris bus jūsų klientės, bet raktiniai žodžiai yra gausa, moteriškumas, motinystė, rūpinimasis kitais arba rūpinimasis savo išvaizdą. Taipogi savo srities profesionalas, kuris nenustoja gilinti žinių, kuris gali pamokyti kitus arba kruopščiai nuoširdžiai ir toliau dirba tai, kas jam patinka. Na ir dama kardų, kuri gali būti jūsų artimas žmogus arba moteris su labai
labai aštriu liežuviu arba moteris dirbanti komunikacijoje arba su metalu. Tai va tokia pas jūs pirmoji savaitė. Toliau antrąją savaitę jums iškrenta lazdų dvejetas, 2 lazdos, buvimas tarp 2 lazdų. Dažniausiai tai yra analizės, svarstymo, pasirinkimo korta. Jūs renkatės vieną iš 2 variantų, mąstote, analizuojate, kaip geriau pasielgti dabartinėje situacijoje. Kažkam tai gali būti, kad tarp 2 žmonių yra didelis atstumas, ar jūs gyvenate skirtingose miestuose, ar skirtingose būstuose, ar skirtingose šalise. Ir vyksta kažkokia tai analizė, svarstymas arba bendravimas per nuotolį ir viduryje jums iškrenta kardų trejetas ir mes matome sužeistą širdį. Gali būti liūdesys, gali būti pyktis, galbūt žmogus pasielgs, ne taip, kaip jūs tikėjotės, gali jūs įžeisti, net ir nenorėdamas įžeisti, taip, jums gali kažkas tai nepatikti. Kardų trejetas gali simbolizuoti ir pavyzdžiui 3 asmenys, kad yra 3 asmenys ir jie turi priimti kažkokį tai bendrą sprendimą, bet kol kas to sprendimo nėra, jų nuomonės išsiskiria. Ir jūs esate, pavyzdžiui, vienas iš tų 3 asmenų ir jūs mąstote, ką jums daryti. Pasilikti, pavyzdžiui, ar išeiti, rizikuoti ar elgtis taip, kaip įprastai elgtumėtės, taip? Kardų trejetas gali rodyti ir meilės trikampį. Vėlgi tie 3 žmonės, taip, 3 žmonės įsivėlę ir dabar jūs mąstote, kaip jums pasielgti, taip, ar išeiti iš to trikampio, ar pasilikti, ar tikėtis, kad čia kažkas pasikeis, ar ne, taip. Na ir tuomet jums iškrenta didysis arkanas teisingumas. Vat būtent tas sprendimas greičiausiai, kurį priimsite, jisai bus orientuotas į teisingumą, teisybės įrodymą arba tiesiog pagal savo moralę jūs stengsitės elgtis teisingai, taip. Teisingumo korta rodo tą kovojimą už teisybę, taipogi jinai reprezentuoja teismą, teisinius reikalus, teisinius kontraktus, sutartis visokias, taip. Tai pavyzdžiui, jūs 3 susitinkat ir analizuojat kontraktą, kurį pasirašėt. Galbūt vienas iš jūsų norėtų, atsisakyti tos idėjos, ar nebebūti jūsų verslo partneriu, ar tai 3 šeimos nariai, kurie, pavyzdžiui, turėtų vienodomis dalimis paveldėti turtą, taip, ir kažkas ten tarp jų vyksta, jie nesusitarė, taip, ir vėlgi, toks pasirinkimo momentas, kaip jums į tai reaguoti. Nebūtinai 3 žmonės, gali būti tiesiog, kad jūs turite nuspręsti ir greičiausiai net jeigu jums ir širdis skaudės, jūs priimsite teisingą sprendimą. Net jeigu jums asmeniškai jisai gali būti skausmingas, jums, pavyzdžiui, gali būti sunku su ta situacija susitaikyti, ją priimti, bet jūs vis tiek pasielgsite teisingai. Taipogi teisingumo korta rodo ne tik teisinius reikalus, ne tik sutartis, kontraktus, bet ir balansą, tos svarstyklės, taip. Tai labai svarbus, antrąją savaitę bus balansas. Mes kaip ir turime tas svarstyklės 2 pusės ir lazdų dvejete mes turime 2 pusės, tai taipogi yra tas kontrastas tarp juoda balta, kairės dešinės, blogo gero. Jeigu esate širdininkai, tai pasaugokite savo širdį, nebūkite per daug jautrus, nes kardų trejetas būtent gali rodyti suprastėjusi širdies darbą, taip. Aukštas kraujospūdis, širdies permušimai, širdies spazmai, įvairiausios tokios situacijos. Tai pasisaugokite, tiesiog nestresuokite, jeigu žinote, kad jūs linkę jautriai reaguoti ir kad turite širdies problemų. Teisingumo korta taipogi ne tik yra balanso, bet ir veidrodinio atspindžio. Tai yra taip, kaip jūs elgiatės, tą ir gausite atgal. Pagal šią kortą yra sakoma, kad jūs pajausite, kad vis tiek teisingumas egzistuoja, taip. Situacija vis tiek išsispręs teisingai, būtent dėl to ir sakoma, kad tai yra veidrodinis atspindys. Kaip jūs elgsitės, nuo to priklausys ir ką jūs gausite atgal. Tai jeigu turite kažkokių tai svarbių sprendimų ir jeigu norite teisingo rezultato,
tai pamastykite būtent apie save, kaip jūs elgiatės, ar tai, ką jūs darote, jūs pavadintumėt, kad yra teisingas poelgis, taip, teisingas situacijos matymas. Tai norint gauti pozityvų, teisingą rezultatą, rekomenduoju patiems irgi taip elgtis su aplinkiniais visose situacijose, kurias dabar turite savo gyvenime. Antrąją savaitę čia net gali būti tokia situacija, kad pavyzdžiui, jūs planuojate kelionę, jums norisi kažkur tais išvykti ar pas savo antrąją pusę, taip, ir jums reikia aplikuoti kažkur tais, gal jums reikia vizą gauti, gal jums reikia pasidaryti tam tikrus dokumentus, bet kažkas einasi ne pagal planą, taip, jūs planuojat ir netikėtai, pavyzdžiui, gali planai šiek tiek pasikoreguoti ir dėl to jūs galite jausti liūdesį. Na, va tokios įvairiausios situacijos susijusios su pasirinkimais, buvimu tarp dviejų ugnių, 3 asmenys, kurių nuomonės išsiskiria, širdies problemos arba tiesiog netikėtas liūdesys, galbūt kažkas neina pagal planą ir vat būtent teisiniai reikalai, sutartis, balansas svarbus gyvenime ir veidrodinis atspindys. Jeigu norite teisingumo, patys turite elgtis teisingai. Tuomet trečiąją savaitę jums iškrenta lazdų karalius, ugnies stichijos vyrukas, avinas, liūtas arba šaulys. Jisai gali būti tas, kuris įsakinėja, turi vadovo poziciją, kažkur tais turi savo verslą pavyzdžiui, arba dirba fiziškai aktyviai, yra labai aktyvus žmogus, pavyzdžiui, fitneso treneris, plaukikas, netgi gali būti ir virtuvės šefas, bet toks judresnis, taip, statybininkas, visi, kurie mėgsta judėti, kurie mėgsta greitį, kurie negali išsėdėti vienoje vietoje. Tai va šalia savęs turėsite tokį vyruką, jisai gali būti tiek jūsų šeimos narys, tiek antroji pusė, arba jisai gali būti tos srities specialistas, pas kurį pasikreipsite. Ir šalia jums iškrenta taurių dvejetas. Taurių dvejetas yra labai stiprus, patikimas dviejų žmonių ryšys. Tai galbūt jūs tą ryšį kursite su šituo vyruku, o galbūt jisai jūs suves su ko nors, taip, o galbūt tai bus būtent jūsų tėtis, su kuriuo jūs kursite tą ryšį, taip, kad ir kas nutiktų antrąją savaitę, trečiąją savaitę jūs gausite palaikymą, jūs galėsite išsikalbėti ir taipogi jums iškrenta taurių valetas. Taurių valetas reprezentuoja tas amžiaus grupės, kurioms reikalingas mūsų palaikymas, priežiūra, tai yra mūsų vaikai, pagyvenę tėvai, seneliai. Tai va šitas asmuo gali būti vandens stichijos, būtent žuvis, skorpionai arba vėžys. Tai va gali būti čia santykis tėčio ir vaiko, taip, jūs galite megzti va tą va ryšį su savo tėčiu arba su savo seneliu arba su savo broliu. Galbūt jūs turite vaiką, bet jūs vat būtent esate išsiskyrę, taip čia pavyzdžiui vaiko teisiniai reikalai sprendžiasi, globa ir taip toliau, ir jūs ilgą laiką negalėjote pasimatyti su savo vaiku, o trečią savaitę pagaliau jūs gaunate tą teisingumą ir galite su juo pasimatyti, taip. Taipogi taurių valetas reprezentuoja visas kūrybinės veiklas, malones, atpalaiduojančias veiklas, taip, tapyba, lipdymas iš molio, teatras, kinas, išėjimas su artimais ar draugais išgerti puodelį kavos ir atsiverti, išsipasakoti. Tai gali būti ir būtent malonūs santykiai asmeniniai. Galite sulaukti kažkokio tai malonaus kvietimo, kuris jūs labai pamalonins. Galite sulaukti komplimento, kurio ilgą laiką nesulaukėte, taip, galite sulaukti skambučio, kvietimo išgerti kavos, galite sulaukti netikėtos žinutės, taip, galbūt žmogus norės būtent išdrįs trečią savaitę parodyti jums savo vatavą dėmesį. O galbūt jūs tiesiog norėsite praleisti trečią savaitę ramiau, kažkokia tai rami veikla, kuri jūs atpalaiduoja. Vat kaip elgiasi vandens stichijos vaikai. Jie yra labai svajingi, jie mėgsta fantazuoti,
Jie mėgsta pabėgti nuo realybės į savo fantazijų pasaulį. Tokiu būdu jie gali šiek tiek sutramdyti savo emocijas, ne taip jautriai reaguoti, nemąstyti, kad tai yra pasaulio pabaiga. Taip, jeigu realybė jiems nepatinka, jie gali pabėgti į tą savo pasaulį, kuris jiems sukuria tam tikrą saugumą. Taipogi, būtent tos ramios veiklos, kvėpavimas gali būti, meditacija, knygos skaitimas, kelionė į spa kartu su šiuo vyruku, taip. Labai maloni trečioji savaitė turi būti, kažkoksai tai ryšys, kažkoksai tai gilus pokalbis, kūrybinės veiklos, atsipalaidavimas, malonus kažkokie tai signalai susiję su asmeniniais santykiais, pasiūlymai kažkokie. Ir būtent tas ugnies stichijos karalius kažkaip bus į šitą visą įsivėlęs, arba, kaip ir sakiau, būtent gali būti vaiko ir tėčio santykiai. Ir paskutinioji savaitė pas jūs vėlgi panašu, kad bus pilna komunikacijos ir bendravimo su artimaisiais. Jums iškrenta taurių karalius, vandens stichijos vyrukas, tai vėlgi žuvis, skorpionas, vėžys. Jeigu esate vyrukas, greičiausiai tai būsite jūs, jeigu esate moteris, šalia savęs turėsite vandens stichijos vyruką ir šalia iškrenta monetų dama, žemės stichijos moteris, mergelė, jautis, ožiaragis. Tai paskutinėje savaitėje jums bus svarbus šitas vyrukas ir šita moteris. Jeigu esate vyrukas, šalia savęs turėsite tokią damą. Jeigu esate moteris, tai tiek šitas vyrukas, tiek šita dama bus jūsų gyvenime. Tai vyrukas yra susifokusavęs į jausmus, emocinį intelektą, jam yra svarbu jūs išklausyti, paguosti. Tai ne tas vyrukas, kuris bėga nuo jausmų ir emocijų. Jisai gali būti menininkas arba žmogus dirbantis su mūsų jausmais, emocijom, psichologas, psichoterapeutas, tarologas, astrologas, numerologas, gydytojas, visi, kurie turi užjausti, išklausyti. O šita moteris gali būti tiesiogiai atsakinga už jūsų finansinę padėtį, kadangi mes matome, kad jinai yra monetų dama, taip, būtent viskas, kas atsakinga už pinigus, arba jos profesija gali būti susijusi su pinigais. Tai pavyzdžiui, bankininkė, buhalterė, apskaitininkė, auditorė, nekilnojamo turto brokerė, asmeninių finansų konsultantė. Įvairiausios tokios profesijos, jinai gali būti ir jūsų darbdavė, kuri tiesiogiai atsakinga už jūsų finansinę padėtį, arba jūsų mama, pavyzdžiui, ar sesė, jeigu mama ar sesė jums, sakykime, gali padėti finansiškai, tai čia gali būti ir jos. Ir šalia jums iškrenta lazdų ketvertas, būsto, šeimininių švenčių korta ir apskritai buvimo namuose, nes kai mes būname namuose, mes dažniausiai būname su šeima, tuo pačiu aktualūs ir būsto reikalai, ir šeimos reikalai. Tai kokios šventės gali būti? Viską, ką švęstų šeima. Jubiliejus, krikštynos, pirma komunija, vestuvės, giminės susitikimas gali būti. Jeigu ne šventės, tai pasibuvimas kartu su šeima arba būsto aktualūs reikalai. Ir apskritai paskutinėje savaitėje jūs galite daugiau laiko praleisti namuose. Tai pavyzdžiui, nusprendžiate sukurti daugiau jaukumo, taip, naujas užuolaidas pasikabinti, pakeisti tam tikrus baldus, ar perstumdyti, ar nusipirkti keletą pagalvėlių, taip, užsidegti žvakes. Kažkaip, pavyzdžiui, jūs orientuojatės į jaukumą, kadangi, šią savaitę aš būsiu namuose, kas man čia patinka, kas man nepatinka, galbūt tai yra persikraustimo reikalai, norite persikraustyti į kitą būstą, įsigyti naują būstą, galbūt jūs planuojate parduoti esamą būstą, taip. Viskas, kas susijęs su būstu, su šeimos šventėmis, apskritai buvimu namuose ir tiesiog tokių pasibuvimų su jums artimais mylimais žmonėmis, kaip mes matome šitoje kortoje, taip, visi susėdę prie vieno stalo ir maloniai bendrauja, šnekučiuojasi. Tai vėlgi tokia emociškai gali būti labai maloni paskutinioji savaitė.
Bet net jeigu ir būsite namuose, tai vis tiek šalia savęs turėsite bent jau tą porą žmonių, kurie bus kartu su jumis. Jūs greičiausiai vieni nebūsite, taip? Nei 3 savaitę nebūsite vieni, nei 4 savaitę panašu, kad vieni nebūsite. Na ir jūsų mėnulio žinutė. Jei ieškai taikos, nurimk, jei ieškai išminties, klausykis, jei ieškai meilės, būk savimi. Na tai jums reikės panašu ir taikos, ir išminties, ir meilės, bet visą tai jūs turėsite rugpjūčio mėnesį. Čia panašu, kad jums reikės taikos, o visas likusias savaitės jums panašu, kad reikės išminties ir meilės. Ir jūsų mėnesio patarimų jums iškrito tas pats mūsų aptartas taurių karalius, kurį mes turėjome štai čia paskutinėje korte. Tai taurių karalius, koks yra patarimas taurių karaliaus. Taurių karalius yra labai emocionalus, jautrus žmogus, bet jisai neleidžia, kad jo jausmai, emocijos jį kontroliuotų. Jisai moka susitvarkyti su savo jausmais viduje, taip, nesvarbu, kas vyksta aplink jį, nesvarbu, kad tam tikri įvykiai gali jį labai žeisti, bet jisai neišpils, pavyzdžiui, negatyvo ant žmonių, kurie to nenusipelnė, jisai nepakels balso. Bet tai nereiškia, kad jisai užgniauš tas emocijas. Jisai jas maloniai gali iškomunikuoti, be jokių tokių aukštų bangų, audrų, taip, jisai pasakys ramiai, maloniai, man nepatinka, aš jaučiuosi nekomfortiškai. Tai emocinis intelektas jums bus labai svarbus rugpjūčio mėnesį. Jūs turite pagaliau pažinti save, suprasti, ką jūs jaučiate ir kodėl tai jaučiate. Labai svarbu yra jausti, išjausti, bet nepadaryti taip, kad dėl tų jūsų emocijų nukentėtų jūsų darbai, ar pavyzdžiui kažkas įskaudino ir viskas, metu visus planus, viską atšaukiu, nes nebeturiu nuotaikos, taip. Turite kažkaip viską sustiguoti rugpjūčio mėnesį. Leisti kitiem išsikalbėti, išklausyti, bet nesugerti jų emocijų. Tai yra jų situacija, jų gyvenimo problema. Jūs išklausot, bet jūs neturit jų skausmo perimti savo ir tuo pačiu pabloginti savo kasdienybę. Taip, jūs turite išklausyti, jūs turite suprasti, tuo pačiu jūs turite mokėti kitiems atsiverti, be jokių tais agresijos priepuolių, be pakelto tono, ramiai papasakoti, ką jūs jaučiate. Jeigu esate moteris, būtent greičiausiai šitas taurių karalius jums bus visą mėnesį aktualus. Ne tik paskutinėje savaitę, bet visą mėnesį. Jeigu esate vyrukas, būtent greičiausiai jums reikia elgtis kaip tas taurių karalius, taip? Kadangi tai yra jūsų patarimas, arba atkreipkite dėmesį savo gyvenime į tuos žmonės, kurie yra vandens stichijos vyrukai. Vienas jų gali būti labai svarbus tiek vyram, tiek moteriam, bet vyrukam, kurie žiūrit, tai greičiausiai tikrai čia būsite tas taurių karalius jūs. Tai būsite pilnai savo energetikoje, tiesiog jeigu dar jaučiate, kad nemokate tvarkyti su savo emocijom, tai rugpjūčio mėnesis bus tas mėnuo, kai reikėtų išmokti susitvarkyti. Ir būtent tas momentas, kad jei ieškai taikos, nurimk. Tai reiškia, jūs turite prieš bendraujant, prieš duodant atsaką nurimti, sutramdyti savo emocijas. Jei ieškai išminties, klausykis, labai svarbu klausytis ir labai svarbu išgirsti, ką kitas žmogus sako, turėti tos empatijos. Na ir jei ieškai meilės, būk savimi, tai taurių karalius tikrai yra tas žmogus, kuris yra orientuotas į santykius. Tai tiesiog būkite savimi, neslėpkite, kas vyksta jūsų viduje, jūsų jausmai, tik išreiškite tuos jausmus, sakykime, per pačią taikiausią prizmę, taip, be priekaištų, be agresijos, be bandymo įkasti, atkeršyti, taip, tokiu būdu ramiai kalbėkite apie savo jausmus, tai
Tokiu atveju rugpjūčio mėnesį pasieksite pačio gražiausio, sėkmingiausio rezultato. Tai didžiausios sėkmės rugpjūčio mėnesį, žuvytės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o kas žiūrėjote prognozę mano YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti savo paslaugų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir visas šias prognozes pamatyti anksčiau laiko. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.